Privažiuojame patikros ir kontrolės punktą ties Didetki kaimu. Už pertvaros mūsų laukia prieš 24 metus žmonių apleista zona. Černobylio teritorija nuo įprasto pasaulio skirianti tvorą vienintelė, kuri byloja apie tai, kad šią vietovę buvo ištikusi žiauri ekologinė ir civilinė nelaimė. Nors šiapus ir anapus tvoros viskas regisi tokiu pat pavidalu. Tie patys medžiai, ta pati pavasariškai žalia žolė, ta pati ryškiai švieskinti saulė neįprastai šilta gegužės 7-ąją. Šios apleistos zonos kontrolės punktai ir pareigūnus filmuoti draudžiama, tačiau slapta fiksuojame, kaip dirba vietos pareigūnai. Iš pažiūros didelio entuziazmo jų veiduose ir veiksmuose nematyti. Milicininkai taip pat gan greitai patikrina mūsų dokumentus ir praleidžia į riboto lankomumo zoną, apie kurią prieš kelionę buvo girdėta daug kalbų, pasakojimų, teorijų apie Černobylio avarijos priežastis ir padarinius. Tiesą pasakius, ko gero tai ir buvo vienintelis motyvas paskatinęs apsilankyti Černobylyje. Noras savo kailiu pažinti katastrofos ištiktą zoną. Noras įsitikinti, kiek čia dabar esama pavojaus. Černobylio miestelėje mus pasitinka gidas vardu Maksimas. Mūsų ekskursijai vadovaujantis gidas pageidauja likti už kadro. Visgi jo pasakojimus įrašinėjame. Važiuojant Černobylio miestelio gatvėmis nejučia nusikeli į praeitį. Paminklai ir tarybinių laikų atributai labiausiai užkabina žvilgsnį. Šiuo metu Černobylio miestelėje ir jo apylinkėse dirba 3,5 tūkstančio žmonių. Tai šios zonos administracijos darbuotojai, milicininkai, apsaugos darbuotojai, taip pat mokslininkai, fizikai, biologai, medikai, kurie atlieka mokslinius stebėjimus ir tyrimus. Сейчас мы едем по главной улице города Чернобыля, Советская. Едем в направлении музея под открытым небом, музея техники, которая принимала участие в ликвидации. Очень сильно загрязнена, прошла такую поверхностную дезактивацию, поэтому ее поставили здесь. То есть никакого риска загрязнения нет, но все же немножко загрязнена. Staptelius ties technikos muziejumi gidas Maksimas išsitraukė matuoklį, kuris parodo, koks Černobylio miestelėje tvyro radiacinis fonas. 13 mikrorentgen. Это в Чернобыле. То есть уровень... Это нормальный. Это нормальный, да. Normalus radiacinis fonas nuo 10 iki 30 mikrorentgenų per valandą. Nedidelis kiekis radiacijos netgi sveika. Ekskursijos vadovo Maksimo klausime, kaip reikia apsirengti, ar nereikalingi respiratoriai. Svarbiausias dalykas, pasakydo, drabužiai turi dengti visą kūną, o batai turi būti patogus vaikščiojimui. Nors laukia tvyro 27 laipsnių karštis, geriau būti apsivilkus šiltesnius rūbus. Gidas mums sako, jog mokslininkai šioje zonoje nerekomenduoja rūkyti. Esą cigaretės skleidžiamas karštis ženkliai pritraukia radioaktyvių dalelių, tačiau pats gidas be perstojo rūko ir į tai dėmesio nekreipia. Jūs klausite, разрывается от ужаса наш дозиметр. Вот. Но на самом деле никакой опасности для нас нет. К сожалению, к этому звуку придется привыкнуть, вот, потому что выключить его нельзя. Važiuojame atominės elektrinės link, kuri yra maždaug už 20 km nuo Černobylio miestelio. Pakeliui trumpam sustojame ties tvenkiniu, kurio vanduo iki avarijos aušindavo Černobylio atominės elektrinės reaktorių. Maksimas nuolatos primygtinai kartoja draudimą vaikščioti žole, kuri 14 ar 40 kartų skleidžia didesnį radiacijos kiekį nei vaikščiojant asfaltu. Nors tai išties nėra mirtina radiacijos dozė. 35, 2,9, 290 mikrorentgen в час, 247, 229. То есть не ходите по траве. По траве не ходите. Įvairiais skaičiavimais žmogui mirtinas radiacijos kiekis siekia 40 rentgenų. Įtakos turi ir kiek laiko praleidžiama užterštoje teritorijoje, koks yra žmogaus imunitetas. Artėjant prie Černobylio atominės elektrinės teritorijos, gidas prašo nefotografuoti ir nefilmuoti, kadangi teritorija akylai stebima vaizdo kameromis. Pasak Maksimo, geriau paisyti taisyklių, nes apsaugos darbuotojai gali sutrukdyti ekskursiją kone valandai, uždavinėdami pačius kvailiausius klausimus, į kuriuos nerasi teisingo atsakymo. Apskritai, ekskursijos vadovas ironizuoja, kad šioje zonoje, kaip ir visoje Ukrainoje, beveik niekad nesutiksi protingo pareigūno. Вот сейчас, пожалуйста, никаких фотографий никто не делает.
Через пару минут мы остановимся и с более близкого расстояния сфотографируем саркофаг. Никаких фотографий, никаких. Ни за что. Netrukus duodamas startas lipti iš autobuso ir 5 minutės laiko užfiksuoti Černobylio atominės jėgainės 4 bloką, kuris 1986 metais, balandžio 26-ąją patyrė avariją dėl tuo metu vykdyto technologinio eksperimento jėgainės reaktoriuje, nesilaikant saugumo reikalavimų. Radiacijos matuoklis vėl pradeda stipriai pipsėti. 500, 600, 700 mikrorentgen v čas. Iš išorės ketvirtasis blokas atrodo tarsi nebūtų patyręs kraupios avarijos. Dabar jis stovi uždengtas po vadinamuoju sarkofagu. Uždengti po sprogimo apgriautą pastatą, iš kurio veržėsi milžiniškas radiacijos kiekis, prireikė daugybę žmonių gyvybių. Dabar čia sąlyginė ramybė, o tikrai siauba, ko gero prisiminti gali, nebent anapilin išėję avarijos likviduotojai. Netoli Černobylio atominės elektrinės yra vadinamasis raudonasis miškas. Iškritęs didelis radioaktyvių medžiagų kiekis šį spigliuočių masyvą nudažė raudona spalva. Privažiavus raudonai į mišką sustojame, tačiau iš autobuso neišlipame. Tiesa, miškas dabar nebeturi rausvos spalvos. Po avarijos medžiai buvo iškirsti, kad nespinduliuotų dar didesnės radiacijos. Ryžėlės находится справа, слева виде молодые деревья, то есть этот участок ryžėlo леса был сразу вырублен. Засыпан песком, вот, и были посажены молодые деревья. Ну вот, теперь действительно можно сказать, что вы посетили Чернобыльскую зону отчуждения, получили солидную дозу облучения, радиации. Вот. То есть вы недаром потратили ваши деньги, вам будет что рассказать внукам, правнукам уже не успеете. А самое главное, вы сможете добавить много интересных фотографий в ваш семейный фотоальбом. Через несколько метров уровень радиации упадет. Už 2 km į šiaurės vakarus nuo Černobylio atominės jėgainės stūkso Niekieno miestas. Pripetė, kadaise klestėjusiame energetikų miestelyje, iki katastrofos gyveno daugiau nei 50 tūkstančių gyventojų. Dabar čia negyvos dvasios, nebent atsitiktinai kelia pastos iš miško atklydę žvėris. Сейчас мы едем в центр города, мы там остановимся и будем много ходить. 3-4 года назад я несколько раз здесь видел стадо кабанов пробегало. Вот именно перетекала эту улицу, именно под машиной. Такое впечатление, как будто они ждали. Sakoma, kad kai kur daugiabučių pirmosiuose aukštuose irštvas yra įsirengę vilkai. 1970-ais įkurta Pripetė iki Černobylio katastrofos suklestėjo ir buvo tarybinių laikų rojaus kampelis. Mieste gyvenusiems atominės elektrinės darbuotojams buvo mokami geri atlyginimai. Pagal planą miestas turėjo pagausėti iki 70 tūkstančių gyventojų. Tačiau avarija Černobylio jėgainės 4 bloke socialistinio gyvenimo laimę Pripetėje pavertė dykynę. Pripetės gyventojai turėjo išskirtinės gyvenimo sąlygas tuometinėje Tarybų sąjungoje. Jie nejautė jokio nepriteklius. Čia netgi buvo galima įsigyti visokiausių deficitinių prekių, kurios nebuvo prieinamos paprastam Tarybų sąjungos piliečiui. Važiuojant pagrindinę Pripetės gatvę, sunku atpažinti, kad ši vieta prieš daugiau nei 20-mečius buvo pilna gyvybės ir judėjimo. Dabar atrodo, gamta tarsi stengtųsi atsikovoti savo valdas. Bėgant metams, medžiai ir krūmynai vis labiau užgožia betoninės konstrukcijas ir asfaltą. O paukščių čilbėjimas suteikia savitą atmosferą Pripetėje apleistų ir išgrobstytų pastatų fone. Patekti apleistus gyvenamosius namus draudžiama, kadangi pastatai yra avarinės būklės. Ekskursijos vadovas leidžia apsilankyti buvusiuose prabangiuose kultūros rūmuose energetikas ir miesto viešbutyje. We'll be right back.
Dabar esame apleistuose kultūros rūmuose Pripetėje. Prieš avariją atominėje elektrinėje šie kultūros rūmai buvo ypatingai ištaigus. Dabar matome visiškai kitokį vaizdą. Čia buvo didžiulis sporto kompleksas, vaikams baseinas, kino teatras ir kitos pramogos. Iš apleisto miesto viešbučio atsiveria Pripetės panorama. Vienoje pusėje virš miško masyvos stūkso palaidotas po sarkofagu Černobylio ketvirtasis atominės elektrinės blokas. Iš kitos pusės žvilgsnį patraukia daugiaaukštis namas, ant kurio stogo tebesilaiko pritvirtintas surūdijęs metalinis Tarybų sąjungos herbas. Įvykus avarijai Černobylio atominėje elektrinėje, Pripetės gyventojams buvo pasakyta, kad jie evakuojami 3 dienom. Tačiau žmonės, kurie gyveno čia, taip ir nebesugrįžo. Pripetės gyventojų evakuacija ryštasi ne iš karto. Tik kitą dieną po avarijos įsakyta žmonėms miestą apleisti. Evakuojamieji pasiėmė tik pačius svarbiausius rūbus ir dokumentus. Teigiama, kad iki Tarybų sąjungos žlugimo Pripetėje beveik nepasitaikydavo plėšikavimų ir palikto namuose turto grobstimo. Zona buvo griežtai saugoma. Dabar pastatuose tuščia ir nyku. Kiekvienas būtas, kiekviena patalpa paženklinta destruktyvių žmogaus veiklos pėdsakų. Radiacijos lygis pastatuose žemas, atviroje teritorijoje radiacija svarbesnė. Buvusime atrakcionų parke ekskursijos vadovas parodo, kurioje vietoje radiacija ima spinduliuoti visą jėgą. Gidui pridėjus matuoklį prie asfaltą apaugusių samanų, radiacija šokteli nuo 40 mikrorentgenų iki 2 rentgenų per valandą. Не ложите, не надо. Поднимите прибор. 3 года назад здесь зашкаливало и не было цифр вообще видно. То есть он выключался, он отказывался показывать эти цифры. Beje, pastatytas atrakcionų parkas taip ir nespėjo nudžiuginti Pripetės vaikų. Parkas iškilmingai turėjo būti atidarytas 1986 m. gegužės 1-ąją. Tačiau 4 dienomis anksčiau nei planuota atidaryti parką, Černobylio atominėje elektrinėje nugriaudėjo lemtingas sprogimas, kuris tūkstančiams metų atrakcionų parką ir patį miestą nusinešė į nebūtį.